Sveiki gyvi. Lietuvos ryto televizijos eteryje kandidatų į Seimo narius debatai. Šie debatai yra organizuojami ir finansuojami Vyriausiosios rinkimų komisijos. Kandidatai debatų metu turės vienodas galimybės išsakyti savo idėjas, savo pozicijas ir tam jie turės po minutę laiko. Temos pačios įvairiausios, klausimus ruošė tiek šių debatų rengėjai, tiek atitinkamų sričių specialistai. Taip pat klausimus mums siunčia rinkėjai elektroniniu paštu rinkimai@lrytas.lt. Šiandieną debatuose Ukmergės vienmandatės rinkimų apygardos kandidatai. Pristatysiu kandidatus. Sąrašo numeris 1, Socialdemokratų partija, kandidatas į Seimo narius Arūnas Dudėnas. Sveiki. Lietuvos Laisvės sąjunga, liberalai, kandidatas į Seimo narius Regimantas Baravykas, sąrašo numeris 3. Sveiki. Partija Tvarka ir Teisingumas, sąrašo numeris 5, kandidatas į Seimo narius Juozas Imbrasas. Sveiki, gyvi. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga, kandidatas į Seimo narius Juozas Varžgalys, sąrašo numeris 6. Sąrašo numeris 7, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, kandidatas į Seimo narius Tomas Baginskas. Sveiki. Sveiki. Darbo partija, kandidatė į Seimo narius Loreta Graužinienė ir partijos sąrašo numeris 8. Sveiki. Sveiki. Sąrašo numeris 13, politinė partija Lietuvos sąrašas, kandidatė į Seimo narius Jūratė Baltrūnienė. Sveiki. Sveiki. Ir išsikėlęs pats save kandidatas į Seimo narius Eduardas Zezulevičius. Sveiki. Sveiki. Taigi pradžioje prisistatykite rinkėjams, pasakykite konkrečiai, kodėl siekiate tapti Seimo nariu ir kuogi jūs esate geresnis už savo konkurentus. Tam turite po minutę ir pradėsim nuo socialdemokratų. Arūnas Dudėnas, prašau. Tai sveiki, gerbiami ukmergiškiai Lietuvos gyventojai, tai esu Arūnas Dudėnas, Ukmergėje gimiau, užaugau, baigiau Antano Smetonos gimnaziją. Toliau mokiausi Vilniaus universiteto istorijos fakultete, kur įgijau archeologijos bakalauro laipsnį. Taip pat baigiau tarptautinių santykių politikos mokslo institutą politikos mokslus. Savo kaip politiko kelią pradėjau taip pat Ukmergėje, dalyvavau nevyriausybinio sektoriaus veikloje, toliau jūsų pasitikėjimo dėka buvau išrinktas į Ukmergės rajono savivaldybės tarybą 2007 metais, lygiai taip pat 2011 metais taip pat buvau išrinktas į savivaldybės tarybą ir dabar jūsų pasitikėjimo dėka esu išrinktas į Lietuvos Respublikos Seimą, kur 4 metus dirbau. Kandidatuoju į Seimą stiprioje socialdemokratų komandoje, nes manau, kad tik tai komandoje galima nuveikti didelius darbus. Todėl, rinkdamiesi mane, lygiai taip pat noriu pristatyti ir ukmergiškius kandidatus, tai Kazys Grybauskas, Klaudija Stepanova, tai tikrai turime stiprią ukmergės komandą. Šiek tiek jūsų dar paklausinėsiu. 4 metus jūs dirbat Seime. Taip. Kodėl aš jūs pirmą kartą matau? Na, daug bendrauju su politikais, labai, tikrai labai daug. Tai aš tą sistemą jau kaip perprantu, tai iš tikrųjų tiek žurnalistams, tiek žmonėms galbūt aktualu matyti įdomius veidus, kurie kažkokias kontroversiškas mintis pristato, ar kažkokie nesutarimai, arba konfliktai. Tai aš esu tas žmogus, kuris tiesiog tyliai, ramiai darbuojosi ir dažnai žurnalistų tas tylus, ramus darbas nedomino. Domina skandalai ar kažkas, tai na, tikriausiai dėl to. Skandalai domina. Domina ir, pavyzdžiui, pristatyti tai pasikvieskite, visokie įstatymų pasikvieskite, projektai. Tai visada atvažiuosime. Per 4 metus, kiek jūs pasiūlėte kokių nors teisės aktų projektų ir kiek iš jų buvo priimtų? 27 teisės įstatymo projektai. Priimta tikrai neskaičiavau, kiek dar yra eigoje ir, sakykime, pastarai, kurį registravau, tai tikiuosi dar šią rudens sesiją spėsime Seimas bent jau pasvarstyti, tai konkrečiai atliekų tvarkymo įstatymas dėl padangų surinkimo ir panašiai. Tai konkretus darbas, kurį jums pavyko nuveikti, na, sakykime, ar kažkoks įstatymas, kurį pasiūlėte ir jisai buvo priimtas per visus šitos 4 kadencijos? Taip, tai konkretus darbas, tai jeigu mano visas darbas susideda iš žmonių problemų sprendimo ir, sakykime, pagrindiniai įstatymai, kuriuos aš registravau, tai yra atliepiama žmonių nuomonė. Tai tarkime, toksai vienas, na, sakykime, smulkus dalykas yra, kad žmonės, kurie turėjo teisės CD kategorijas, negalėjo vairuoti B kategorijos automobilių transporto. Tai, tarkime, tai yra nelogiška ir mano pasiūlymas buvo konkrečiai mano registruotas projektas ir jisai sėkmingas buvo, Seimas priėmė, kad dabar tie žmonės, kurių Lietuvoje yra apie 3000, kurie galėjo vairuoti sunkiasvorius automobilius, bet
dėl formalumų negalėjo vairuoti lengvosios transporto priemonės, dabar gali tą daryti. Tai tiesiog tiem žmonėm vat, elementarus palengvinimas buvo. Tai lygiai taip pat vat, toks klausimas iškilo, vat, kaip į mano priimumį kreipėsi žmogus ir mes tą įsprendėme. Ir susisiekimo ministerija tame nieko nematė problemos ir... Mhm. Užsiminėt apie susisiekimo ministeriją, praėjusiais metais Laumėnų kaimelėje, tai yra 30 km nuo Akmergės, buvo kapitalinis žiedo gatvės remontas. Gatvės ilgis 1 km, ji nejungia jokių kitų kelių tarpusavyje, ten yra 11 namų ir toje gatvėje gyvenate ir jūsų žmonos sesuo su šeima. Ir mažo to, jūsų žmona, Akmergės rajono savivaldybės tarybos narė, ir gatvės tvarkymas pasirašytas jūsų partiečio susisiekimo ministro Rimanto Sinkevičiaus įsakymu, kaina 170 tūkstančių eurų. Argumentuokite, kodėl šitas kelias visgi nenutiestas būtent jums. Tai iš ties sena istorija, šitas kelias tikrai nėra mano tiestas, aš nesu kaltas, kad gyvenu kaime, lygiai taip pat galiu gyventi Gedimino prospekte, nes Seimo nariai turi tokią teisę gyventi, tačiau toks pasirinkimas yra. O, tai kiek aš turiu čia laiko, aš galiu tą paaiškinti situaciją, nes dar turbūt 12 ar 13 metais savivaldybės taryba yra išvažiuojamajama posėdyje, kuris vyko tame kaime, priėmusi tą sprendimą, kad šitą gatvę reikia asfaltuoti. Ir vat po kiek metų priejo jos eilė. Tai tiesiog aš nemanau, kad turėčiau tapti kliūtimi, kad gatvės būtų nesvaltuojamos. Aš tikrai dėsiu visas pastangas, kad daugiau gatvių būtų asfaltuojami Ukmergėje. Ir tikrai per šią kadenciją mums pavyko kartu visiems tikrai nemažai kelių nutiesti Ukmergėje. Aš tikiu, kad sekančią kadenciją dar daugiau pavyks nutiesti. Dėkoju. Lietuvos Laisvės Sąjunga liberalai, kandidatas į Seimo narius, Regimantas Baravykas prisistato. Sveiki dar kartą, esu Regimantas Baravykas, esu gimęs augęs ir įgyjęs specialybę, tai grįžau į Ukmergę ir iki šioliai joje dirbu. Profesinėje specializacijoje esu inžinierius technologas, taipogi įgyjęs verslo administravimo ir vadybos kvalifikaciją. 13 metų esu dirbęs įvairiose pozicijose gamybos įmonėse, 5 metus dirbau viešajame administravime savivaldybės institucijoje ir pastaruosius 20 metų dirbu viešųjų paslaugų verslui teikimo srityje. Nuo 93 metų dalyvauju politinėje veikloje, esu vienas iš liberalų sąjungos steigėjų Ukmergėje. Nuo 2000 metų esu Ukmergės rajono savivaldybės tarybos narys. Ir turėdamas savo patirtį tiek gamybinėje, tiek politinėje sferoje, matydamas, kad Seime ir vyriausybėje yra problemų, siūlau savo patirtį žinojimą ir todėl kandidatuoju į Lietuvos Respublikos Seimą. Ačiū. Apibūdinkit save, koks žmogus esate. Šiaip esu pozityvus, optimistas ir visiškai neseniai, kaip tik darydamas psichologinius testus, esu vykdytojas, užbaigėjas ir truputį, suprantat, esu organizatorius. Truputį organizatorius. Taip. Čia, taip truputį. Man atrodo daug organizatorius yra. Gerai, kokias kalbas mokate? Na, sakysime, rusų kalba tai jinai seniai mokama, o anglų kalba irgi nuo 90-ųjų metų naudoju ir ją, sakysime, bent jau su ją susikalbu, naudodamas... Jie reikia kalbėti. Taip, aš ją kalbu anglų kalba tiek, kiek man reikia pabendrauti su žmonėmis. Gerai, kaip jūs įsivaizduojat Seime, kur jūs galėtumėt pagal kompetenciją dirbti? Na, jeigu, sakysim, įmant mano profesinį žinojimą, kaip ir savivaldybės taryboje, nuo pirmos dienos, visus 16 metų, esu biudžeto ir ekonominės plėtros komiteto narys. Manau, kad mano sritis darbo, tiesioginė darbo sritis verslo srityje, irgi turėtų būti pritaikyta Seimo ekonomikos komitete. Suformuluokit savo asmeninį teiginį apie tai, kas yra politika. Politika tai kompromisų menas. Gerai, dėkoju. Sekantis kandidatas Juozas Imbrasas, partija Tvarka ir Teisingumas. Prašau jūsų prisistatymas. Esu Juozas Imbrasas, gimęs ir augęs Ukmergėje. Žymiam kaime, vadinasi Algirdų, dabar pavadinta Dainava, sunaikinus 12 kaimų šaknis. Vienintelis kaimas rajone, kurį sudarė vien Lietuvos savanorį. Baigus vidurinę, išvažiavau į Vilnių ir nuo to laiko gyvenu Vilniuje.
Per tą laiką įgyjau didelį patyrimą, ne tik gyvenimo, bet ir politinį. Tarybiniais laikais dirbau stambios organizacijos statybinės vadovų. Lietuvos laikais po nepriklausomybės nuo 97 metų dalyvauju politikoje miesto Vilniaus sostinės savivaldoj. Du kartus dirbo Vilniaus miesto mero, tris kartus Vilniaus vicemero. Nuo 9 iki 14 metų dirbo Europos parlamente. Ir mano patyrimas politinėje veikloje, aš manau, kad tikrai man padėtų produktyviai dirbti valstybės labai mūsų parlamente. Esate vienas vyriausių kandidatų į Seimą. 75 metai. Teisingai? Partijos visą laiką kalba apie atsinaujinimą, naujų, jaunų veidų atėjimą į politiką. Kodėl neužleidote vietos kokiam nors jaunam? Užleisim vietą jaunimui visada. Jaunimas žalia gatvė. Bet jaunimas turi į gyvenimą eit laipteliais. Pirmiausia, patyrimas. Įgavai patyrimą vienoje srityje, pakilo į laiptelių. Įgyjai to patyrimo daugiau, pakilo į kitų laiptelių. Jaunimas neįda. Jaunystė praeina. Aš mačiau, kas dedasi Europos parlamente. Kokio amžiaus žmonės tvarko Europos politiką. Kitų valstybių, kokio amžiaus žmonės tvarko. Tam reikia patyrimo. Ir nebereikalo, pavyzdžiui, pas mus irgi konstitucijai parašyta, kad prezidentų gali būti ne jaunesnis 40 metų. Tai yra tam reikalingas patyrimas. Ir jaunimą mes turim ruošt padėti jam šiandieną, kad jis siektų to ir atėjus laikui užimtų tas pozicijas, už mus pakeistų ir tvarkytų mūsų valstybės reikalus. Jūsų sveikata leidžia jums aktyviai dalyvauti politinėje veikloje? Na, kaip matot, stoviu tiesiai, kalbu. Nes jūs kalbate apie patyrimą. Nėra problemų. Ir apie sveikatą. Taip. Gerai, deklaruojate uždirbantis 200 eurų per mėnesį, o iš viso sumokėjate 112 eurų pajamų mokesčio per metus. Galit paaiškinti? Nežinau, gal ten turbūt laida kažkokia yra. Pensiją gaunu. Ir ten yra šiek tiek daugiau. Negaliu pasakyti, jūs mane nustebino tą deklaraciją. Gal kažkas netikslu yra. Yra šiek tiek daugiau. Tai gal galite įvardinti, koks jūsų turtas, kiek jūs turto turite ir kokio? Turiu būtą, turiu sodybą, turiu sklypą prie ežero nedidelį. Šeima gražia turi turtas, vaikai tvarkingi, anūkai auga. Štai turtas. Dėkoju. Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga, kandidatas į Seimo narius Juozas Varžgalys. Prašau. Sveiki. Gimiau 1956 metais Ukmergės rajone, Žemaitkime seniūnijoje, Vyženių kaime. 1980 metais baigiau tuometę Lietuvos žemės ūkio akademiją, įgijau inžinieriaus mechaniko specialybę ir visą laiką esu ir dirbu Ukmergėje. Nuo 2004 metų iki 2013 metų dirbau Ukmergės savivaldybės administracijos direktorium. Šiuo metu esu tarybos narys, taip pat esu valstiečių žalių ir valstiečių partijos skyriaus pirmininkas. Kartu su manim Seime irgi kandidatuoja daugiamandatėjai. Mūsų kolega, valstietis Romas Pivoras, prašom prisistatyti. Mes manome, kad tikrai turim daug patirties ir praktikos ir tikrai mūsų su Romo dalyvavimas Seime įneštų tam tikro gaivaus vėjo. Tai ir norėjau jūsų klausti, kodėl nusprendėte siekti Seimo nario mandato? Na, man visą laiką priimtina buvo žemdirbiai, aš ir už juos dabar irgi kovoju, taip kad žemdirbiai paskutiniu metu biški buvo Seime apmirštyje. Taip kad reikia daugiau tokių Seimo narių, kurie atsižvelgs į kaimą. Atsigrėž. Kur jūs, kaip jūs įsivaizduojat, pagal kompetenciją galėtumėte dirbti kokioje srityje? Na, be abejo, tai kadangi apie kaimą prašnekau, tai kaimo reikalų komitetas. Na, antras komitetas, kuris būtų, jeigu reiktų dirbti, tai aplinkos apsaugos. Mhm. Pagrindinis jūsų tikslas, sakykime, na, gal turit kažkokį siekį, kurį norite įgyvendinti, jeigu būsite ir išrinktas? Ukmergėj daug padaryta, daug stambių projektų įgyvendinta. Nors valdžios keičiasi, tačiau išlieka tendencija įgyvendinti projektus. Vis tik tai aš
neatsisakau tos minties, kad Ukmergei būtinas aplinkelis su tiltu per Šventąją. Tai iš tikrųjų, tą reiktų Ukmergei padaryti ir matyti visi kolegos pritarsta. Koks jūsų išsilavinimas? Aukštasis. Mhm. Kiek kalbų mokate? Na, nieko aš čia nesigirsiu. Vokiečių biški moku, anglų nemoku, rusų lietuvių. Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, kandidatas į Seimo narius, Tomas Baginskas. Prašau. Dėkui. Esu ukmergiškis, čia gimiau ir užaugau. Po studijų Kauno technologinių universitete įgijau vadybos ir verslo administravimo bakalaurą. Studijų metu sėkmingai dirbau, save išsilaikiau, tad grįžęs į Ukmergę nesudėtingai radau darbą, banke, dirbau su verslo klientais. Nuo pernai metų dirbu privačioje įmonėje projektų vadovu. Ukmergėje taip pat sukūriau šeimą ir šiais metais su žmona Gita pasisekė susilaukti naujagimės, Ugnės. Save galėčiau pristatyti kaip sąžiningą, ambicingą ir atvirą žmogų. Ukmergėje taip pat esu liberalų sąjūdžio skyriaus pirmininkas. Šie Seimo rinkimai man yra pirmieji, tad labai tikiuosi sulaukti palaikymo, kadangi Lietuvos ateitis, manau, yra tikrai jaunimo rankose. Tai tiek būtų apie mane trumpai. Jūs neturite politiko patirties, ką ir pats pasakėte, kad jums tai yra naujas kelias, ar ne? Kodėl jūs būtumėte geras Seimo narys, jūs manim? Todėl, kad aš turiu viziją ir tikėjimą, kad čia galima gyventi tikrai geriau. Ir esu už mokesčių mažinimą, labai prituriu liberalų sąjūdžio programai ir norėčiau kaip tik paskatinti mūsų ekonomikos augimą, mūsų atlyginimo augimą, ne mokesčių didinimu, bet jų mažinimo. Tai tiek būtų. Kodėl veržiatės į nacionalinę politiką prieš tai neišmėginės regioninės? Na, tai buvo ne tik mano paties sprendimas, tai buvo išreikštas pasitikėjimas mano komandos narių ir taipogi skyriaus. Tai aš tokių galimybių tikrai nenoriu praleisti ir noriu išmėginti savo jėgas, nepaisant koks bus rezultatas, bet tai tikrai bus labai gera patirtis. O jeigu išrinks, tai galėsiu save realizuoti, tai kas gali būti geriau už tokį puikų pasiūlymą. Jūsų asmeninė nuomonė apie buvusio liberalų sąjūdžio lyderio Eligijaus Masiulio skandalą? Mano asmeninė nuomonė, tai iš tiesų labai skaudus, sukrėtęs įvykis, kuris labai stipriai yra nuskambėjęs, bet pats manau, kad taip pasielgęs politikas tikrai, kaip Eligijus, pasirinko labai teisingą sprendimą ir daugiau tikrai negalėčiau komentuoti, nes esu supažintas su šia situacija tiek, kiek yra spaudoje. Jūs tikite tą versiją, kad tai buvo paskola? Negaliu pasakyti iš tikrųjų, nes tų versijų gali būti įvairių, bet lauksiu tiesiog teismo sprendimo ir tada jau priimsiu jau savo, kaip sakyti, tokią tvirtą nuomonę, kadangi šiandien dienai tai nežinau net aplinkybių, tai labai sunku teisti žmogų, nežinant visų situacijų ir aplinkybę. Dėkoju. Darbo partija, kandidatė į Seimo narius, Loreta Graužinienė. Prašau. Labai diena, mėly ukmergiškiai. Man be galo malonu dar kartą sveikinti su jais. Ukmergė yra mano namai ir džiaugiuosi galėdama kiekvieną kartą grįžus namo sutikti jūs gatvėje, turguje ar parduotuvėje ir pasikalbėti apie jums svarbius klausimus, svarbias problemas. Visada galime draugiškai pabendrauti. Tai yra labai svarbu, nes kurdami bendrą Ukmergės krašto ateitį mes galime tik tai būdami kartu, tik tai žinant kylančias problemas, judėti į priekį. Aš turbūt čia iš visų esu labiausia patyrusi Seimo narė ir šiuo metu, kaip žinote, esu Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė ir mano patirtis, kuri yra sukaupta dirbant nacionalinėje politikoje, yra didžiulė. Todėl aš ją sieksiu išlaikant tęstinumą, tęsti pradėtus darbus, tai tokius kaip minimalios algos didinimo tolesnį kelias ir sieksime, kad jinai nuolatos didėtų ir be abejo sprendžiant klausimus, kurie susiję su rajono vystymosi perspektyvomis. Pone Grušinė, minutė. Taip, jau minutė praėjo. Pagal visuomenės apklausas, gana ilgai jūs buvote priskiriama prie nemėgstamiausių politikų. Jūsų trys argumentai, kodėl žmonės turėtų pakeisti požiūrį jūs? Mane Ukmergėje visą laiką žmonės myli ir mane vadina mūsų Loreta. Tai, kad per Respubliką
šiek tiek gal smuktelėjusi esu nuo pat pradžių, kai turėjau reitingą, tai buvo tam tikros priežastys ir čia nėra paslaptis, tai tam tikras konfliktas su Skverneliu davė tas pasiekmes. Tai manau, kad gerbiamas Skvernelis atėjęs į politiką galės pasireikšti plačiau ir tada matysime, kas kaip bus vertinama. Konfliktas su Skverneliu, konfliktas su prezidente, jūs dėl nieko nesigailit? Konflikto su prezidente nėra, mes dirbame labai draugiškai, dirbame kartu, dirbame Lietuvos žmonėms ir jokio konflikto nėra, mes visada sprendžiam klausimus kartu. Nepanašu iš viešos erdvės, kad taip yra. Na, ne visada turime mes viešai dalyti susitikimus, bet ir viešoje erdvėje pakankamai daug mes esame kartu. Jūs esat sakiusi, kad nei prieš vieną politiką nebuvo tiek daug kovos, kaip prieš jus. Kodėl jūs vėl siekia tapti Seimo narė? Todėl, kad turiu didžiulę patirtį ir žinau, kaip spręsti klausimus, žinau, kaip pasiekti rezultatą. Tikrai jaučiuosi ženkliai prisidėjusi ir prie minimalios algos didinimo priimant sprendimus. Tikrai esu tarptų raktinių žmonių, kurie Seime generuoja valstybės judėjimo kryptį ir iš tiesų priima sprendimus, kaip reikia keistis. Ir turiu daug neatliktų darbų, tai ir neapmokestinamo minimo pakėlimas ir kiti socialiniai rodikliai, kurie turi būti pakelti. Žmonės negali gyventi su tokiais atlyginimais, su tokiom pensijom ir taip toliau. Tai yra ilgų diskusijų tarp politikų klausimas ir ta mano patirtis tikrai leidžia tą padaryti. Taigi žinau, kur ir su kuo kalbėti ir todėl labai noriu dar padėti Lietuvos žmonėms ir tame tarpe ir ukmergiškiams. Jūs sakot, kad jūs turit patirties, neginčiu, galbūt kai kuriuose sritise, bet štai profesorius Sinkevičius yra pasakęs, kad jūs visiškai neišmanote teisės ir kišatės į prokuratūros darbą. Aš noriu pasakyti, kad jūs čia minėjote dėl mano kreipimusi į generalinę prokuratūrą, dėl ikiteisminio tyrimo pradėjimo. Tai tikrai raštą surašė teisininkai, kompetentingi Seimo teisininkai. Ir aš gavau atsakymą iš prokuratūros ir prokuratūros atsakymės buvo dalykiškas, visiškai neinant į politinius konstitucijos aiškinimo niuansus. Taigi gerbiamas Sinkevičius visada mėgsta būti teisus pats su savimi, bet ne visi teisininkai palaiko jo nuomonę. Paskutinis klausimas. Jeigu būsite išrinkta, ar siektumėte dar sykį Seimo pirmininkės posto? Tai labai priklauso, kaip susidėlios koalicijos. Jeigu susidėlioja taip, kaip turėtų susidėlioti. Na, tarkim, jums palankė linkme. Taip, sieksiu. Ačiū. Taip, politinė partija Lietuvos sąrašas, kandidatė į Seimo narius Jūratė Baltrūnienė. Prašau jūsų prisistatymus. Mėly žiūrovai, esu vilnietė. Didžiąją savo gyvenimo dalį pragyvenau Vilniuje. Ir atvykus į Ukmergę, pamačiau sujaukta gyvenimą, didelį atsilikimą, todėl savo visuomeninę veiklą pradėjau aršiai atstovauti Ukmergės miesto gyventojus, tai konkrečiai savo namo, vėliau rajono ir veikdama su tam tikrom politiniam partijom, kur reikėdavo derėtis dėl įvairių palankių sąlygų vietiniam gyvenimui, pamačiau nemažus trūkumus ir valdyme, administravime, bendravime su žmonėm. Taip pat didelis trūkumas yra švietimo sistemoje. Todėl, eidama į Seimą, norėčiau stipriau skelbti šitą idėją ir būdama stipri kaip asmenybė ginti Ukmergės žmonių interesus. Tai apibūdinkit save kaip asmenybė. Esu atsakinga, visada priimu sprendimus išnagrinėjus giliai padėti, kaip viskas turėtų atrodyti tam, kad žmonės galėtų gyventi geriau, gražiau, patikimiau. Lygiai taip pat gilinuosi į žmonių galimybės, kuo patys galėtų prisidėti prie savo geresnio gyvenimo. Ir būdama nuoširdi, mokėdama įsiklausyti ir išgirsti žmonės, esu deleguota Lietuvos sąrašo, tai nauja platforma, kur žmonės galėtų ateityje kreiptis ir spręsti savo problemas. Todėl raginu visus būti aktyviems, nepasiklysti savo darbuose ir aktyviai stebėti valstybės valdymą.
Pone Baltrūnienė, aš dabar taip pat turiu visą sąrašą, kur jūs dirbote, ką jūs veikiate. Tai čia taip labai platu ir marketingo vadybininkė buvot ir... Ir pardavėja, kas čia dar, ir administratorė, ir gėlių salone dirbot, ir finansų konsultantė, ir siuntų išnešiotoje pašte. Tai kokia ta jūsų profesinė kompetencija, niekaip nesuprantu. Kadangi dirbau įvairiose srityse, lygiai taip pat galiu pasakyti, kad turiu stiprią išvalgą, kas darosi skirtingose sektoriuose, kaip žmonės pasiskirsto darbais atsakomybę. Kokie yra trūkumai, kad ir mažose verslo įmonėse, kaip vyksta darbo pasidalymas, kokia atsakomybė neša darbdaviai ir kas darosi su valstybe žemiausiam sluoksnyje. Tai bet kokia ta jūsų profesinė kompetencija? Tarkim, jūs išrenka į Seimą, tai kaip jūs įsivaizduojat, kur jūs galėtumėt dirbti pagal tai, kokią jūs patirtį turite? Manyčiau, kad ryšys su visuomenė yra pats stipriausias mano dalykas. Ir jeigu trūksta kompetencijos ar išsilavinimo, visada galima lygiai grečiai tobulintis ir mokytis. Todėl... Tai kad Seime dirbti reikia, nebesimokyti, žinokit, jau čia turbūt. Išmanyti ne tik tai ryšius su visuomenė. Yra patarėjai, yra ekspertai, kurie lygiai grečiai eitų su manim ir man padėtų Seime. Niekada viena sprendimų nepriiminėjau ir savo nuomonės piršti negaliu, todėl kad yra žmonių gyvenimai, yra ekspertai ir specialistai, su kuriais derybų metu galima priimti gerą, vieningą sprendimą. Koks jūsų konkretus darbas, kaip jūs įsivaizduojate, būtų, na va, tarkim, siekis konkretus, kurį jūs norėtumėt įgyvendinti per tuos 4 metus? Norėčiau, kad mažėtų korupcija ir žmonės gautų didesnės ir platesnės švietimo programas įvairiuose lygiuose. Jaunimo užimtumą taip pat reikėtų organizuoti, skatinti, žiūrėti, kad neišvažiuotų iš Lietuvos. Tai tiek nėra... Kiek šiuo metu uždirbate? Minimali alga. Supratau, Seimo nario atlyginimas jūsų manimu pakankamas? Aš niekada nebuvau Seimo narė ir negaliu pasakyti, kokiom išlaidom tektų gyventi. Todėl negaliu pasakyti, ar tai yra pakankamai, ar tai yra daug ar mažai. Dėkoju. Išsikėlęs pats kandidatas į Seimo narius Eduardas Zezulevičius. Jūsų prisistatymas, prašau. Sveiki, esu Eduardas Zezulevičius, 4-tos kartos ukmergiškis. Esu teisininkas, teikiantis teisinės paslaugas Ukmergės ir ne tik Ukmergės žmonėm, Vilniaus ir Kauno taip pat. Atstovauju žmonės teismuose, visuomeninė veikla mano yra, esu Juozo Zezulevičius labdaros ir paramos fondo narys, taip pat esu Karito narys. Karito nariam Vilniaus arkikatedroj bazilikoje ir Ukmergės mieste teikiu nemokamas teisinės konsultacijas. Kas mane paskatino išsikelti nepriklausomų kandidatų į Lietuvos Respublikos Seimą? Tai, kad daugeliu ir dabar ir man, ir daugeliu Lietuvos žmonių kyla paprastas klausimas, ar po 26 metų Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo Lietuvos valstybė yra teisinė demokratinė valstybė. Ar dėl tokios Lietuvos žmonės sausio 13 stovėjo po tankais ir kovojo? Aš matau, kad klesti teisinis nihilizmas. Teisės srityje konstitucija ir įstatymai negina paprastą žmogaus ir aš išsikėliau todėl, kad būtų taisomi įstatymai ir įstatymas gintų paprastą žmogų. Tai ką konkrečiai jūs norėtumėt taisyti tuose įstatymuose? Visų pirma, reikėtų priimti administracinių teisės pažeidimų proceso kodekso, nes 26 metai mes jo neturime. Visų antra, reikėtų viešųjų pirkimų įstatymą tobulinti, kad neatsirastų auksinį šaukštą ir šakutės, nes yra pasiekmes, o priežastis yra įstatymuose. Bet čia tokia viena sritis, Seimo nario darbas turbūt apima kur kas platesnė sritį. Šiaip Seimo nario darbas yra, Seimas yra įstatymų leidžiamoji valdžia. Todėl Seimas turi priiminėti atitinkamus įstatymus, o žmonės jais turėtų gyventi, nes įstatymas yra žmogui teisė ir pareiga. O pagal 28 konstitucijos straipsnį yra teisių pareigų vienovė ir jeigu žmonės jo laikytųsi, ypač valdininkai, tai nekiltų tokių klausimų.
dėl auksinių šakučių ar panašiai, ar dėl naujo darbo kodekso. Jūs kalbate apie tai, dėl ko gėda, ar ne, mūsų valstybėje. Ir labai yra lengva ant tokio arkliuko joti į rinkimus, sakyti, kad sutvarkysit taip, kad nebebus. Mato, čia ne tai, kad gėda yra gražu, čia yra 26 metai mes neturime administracinį teisės pažeidimų proceso kodeksą ir vadovavimas pagal BPK analogiją. Na, aš, pavyzdžiui, noriu jūsų paklausti, kaip jūs... Įsigaliojimas, jisai yra priimtas, tik įsigaliojimas yra perkeltas. Įsigaliojimas yra ATPK. Administracinių teisės pažeidimų, o čia yra procesas. Procesas net nesukurtas 26 metai. Procesas irgi į pabaigą. O tarkim būtų kitas klausimas, tarp sodros lubos, kaip jūs balsuotumėt? Žiūrint, kokias tos žirklės būtų nustatytos, minimali ir maksimali. Pats save išsikėlėte, o kodėl nusprendėte, kad jums ir be partijos gerai ir ta prasme į rinkimus nusprendėte? Todėl, kad aš asmeniškai ir esu nepasitikintis partijomis dėl to, kad partijų ideologija netitinka jūsų formuoto net pavadinimo. Pavyzdžiui, konservatoriai, tai turėtų konservatizmo ideologija yra nuosaikumas, nuoseklumas, o jie prieš dvi savaitės apsiskelbęs valstiečių partiją, kad jie palaiko, pavyzdžiui, gėjus. Tai konservatoriam jų ideologija prieštarauja, pamatiniai principai. Todėl aš įsikėliau save, nes nematau tinkamos partijos, su kuria galėčiau dirbti. O politinės pažiūros kažkokias turit? Politinės pažiūros mano būtų skandinaviškas socialinis teisingumas būtų toksai. Dėkoju kandidatams už prisistatymus. Sekantis raundas mūsų debatų, tai bus jūsų klausimai vieni kitiems. Patys nusprendžiate, kurio iš kandidatų norite paklausti. Ir atsakymui skiriama viena minutė. Arūnas Dudėnas, socialdemokratų kandidatas, prašau. Tai to kandidato nėra šioje studijoje, bet tada būtų klausimas mano kolegai liberalų sąjūdžio atstovui. Tai iš ties praeitą kadenciją, kada buvo liberalų sąjūdis ir Tėvynės sąjunga valdžioje, ir jie mažino pensijas. Taupė, sakykime, mažiausiai uždirbančių žmonių sąskaitą. Tai šiai kadencijai socialdemokratams su koalicijos partneriais tenka taisyti tas klaidas, atiduoti tas nusavintas pensijas. Tai tiesiog praėjus tam tikram laiko tarpui, jūsų asmeninė nuomonė, kaip manote, ten buvo priimti teisingi sprendimai, kada reikėjo jas mažinti, ar neteisingi? Jeigu tai sprendės, ar ne, mūsų apskritai Seimo klausimas šitas, aš norėčiau sakyti taip, kad sprendimai, manau, buvo priimti teisingi, visgi daugumos buvo sprendimų, tai nebuvo vieno žmogaus nuspręsta, ar ne. Ir dar ką norėčiau pasakyti, kad Seimas, sekančios rinkimuose liberalai yra už pensijų didinimą, tai bet kuriuo atveju norime susieti pensijas su vidutiniu darbo užmokesčiu, ko iki šiol nebuvo, tik būdavo pensijos buvo pririštos prie pažadų daugiau rinkiminių, tai šitą klausimą tikrai atstatysime ir bazinės pensijas tikrai padidinsim. Tai va, tai jeigu kas liečia, sakykime, sprendimus, tai sprendimai kokie buvo, tokie buvo, reikia dabar žiūrėti į ateitį, norime padaryti, pakelti bazinės pensijas ir kad vidutinė pensija Lietuvoje siektų bent 400 eurų. Dėkoju. Klausimą užduoda Regimantas Baravykas, Lietuvos Laisvės Sąjunga. Ačiū, labai gaila, tačiau ir antras klausimas tada gali pakliūti liberalų sąjūdžio atstovui, kadangi esame giminingi ir panašiai. Jūs pats paminėjote kaip jaunas žmogus, kad jūsų politinė patirtis irgi yra labai kukli. Na, ką tik ir vedėja paminėjo, kad partijos vėliava, kai jūs tapote partijos nariu, Eligijus Masiulis šiandieną turi problemų. Antras vadovas, kuris, sakysime, ėmėsi po Eligijaus Masiulio atsistatydinimo vadovauti partijai, tuoj pat buvo dėl jo radikalaus pasakymo, kad visą vadovybę reiktų patikrinti melo detektoriumi, pats buvo tuoj pat išstumtas iš partijos ir panašiai. Ir, sakysime, kadangi mes esame Ukmergėje ir tų liberalų nėra per daug Lietuvoje ir panašiai, ir kodėl jūs atsiribojate, kaip mes siūlėme eiti kartu į savivaldos rinkimus, ar tai nebūtų jums kur kas didesnė ir tinkamesnė patirtis, negu ta, ką jūs turite šiandieną? Ačiū ir Regimantai už klausimą. Tai, kad aš neturiu patirties ir esu jaunas, tai esu ne vienas, esu su liberalų sąjūdžiu, turiu labai stiprų ramstį ir stiprias gairės, tai dėl to tikrai nesibaiminu. Kitas dalykas dėl jūsų siūlymo jungtis, tai iš esmės reikėjo tiesiog pasiskambinti man, susitikti ir tuo klausimu pašnekėti, o ne bendrauti per
trečiuosius asmenius, nesikreipti ar ne per aplinkui. Tai šituos niuansus tikrai žinau ir jūsų buvo kreipimaisi tiesi per aplinkui du sykius per kitus asmenius. Nekomentuosiu, bet tiesiog reikėjo Regimantai pasiskambinti, susijęst, pašnekėti, aš tikrai atviras esu pasiūlymam ir dėl to tikrai nemačiau jokios problemos. Juozas Imbrasas, Tvarka ir Teisingumas, užduoda klausimą. Ar peržiūrėsit investicijų projektų pinigų skirimą, tą, kurį dabar jūs deklaruojat internetiniam puslapį Ukmergės ir pasižiūrėsit į žmogų, kuris irgi nori gyventi taip, kaip gyvena Ukmergėse, Ukmergės centre. Tai centras gražiai sutvarkytas, bet pasižiūrėkim ten, kur žmonės dar gyvena 50-ųjų metų lygiu. Ponė Imbrasai, kuriam dabar iš kandidatų užduodat klausimą? Na, kad ir Baravykui. Baravykui už klausimą. 14-20 metų Europos Sąjungos lėšų įsisavinimas Ukmergėje yra tikslinamas kas 2 metai ir dabartiniu metu, sakysime, iki 18 metų yra priimta. Strateginį planą tvirtina visa taryba ir ji būna išdiskutuota. Savivaldybė tiesiogiai darbo vietų nekuria, o aplinkos kūrimas, kuri būtų gera, patogu ir naudinga gyventi, infrastruktūra būtų sutvarkyta, tai yra irgi vienas iš strateginių tikslų. Tuo pačiu noriu pasakyti, Ukmergė dar nedalyvauja jokiuose nacionaliniuose turizmo maršrutuose, o tvarkant Piliakalnį ir kitas istorinės vietas, manau, tai irgi ugdomas patrauklumas. Neužmirškime, kad Ukmergė tai yra didžiausia Respublikos, Lietuvos Respublikos sankryža, kurią pravažiuoja didžiuliai srautai piliečių ir sustoti, pamatyti vietas, kur sutvarkyta, tai yra būtina tą padaryti ir tas yra daroma. Ir ne tik tai miesto centras, bet ir kiti. Jeigu jūs apsilankysite tam pačiam ir Smetonos dvare, ir Šventupės dvaras, ir visas kitos apylinkės yra tvarkomos taip, kad būtų patrauklu ir gera. Ačiū. Kad savivalda nekuria darbo vietų. Va čia jūs mane nustebinat. Tiesiog. Iki nukritimo. Žinot, atsiprašau, kurie. Apie darbo vietas mes dar būtinai pakalbėsim, galėsit. Kiek jūs Vilniuje savivaldybėje merų dirbdamas sukūrė darbo vietų? Daug savivaldybėje pačiu. Daug sukūrė. Tai reiškia, labai daug valdininkų dabar yra tenai. Dabar aš meru buvau prieš 8 metus, tai apie dabar nekalbėkim. Gerbė Loreta, nekalbėkim. Juozas Varžgalys. O aš Vilniečiam. Ir dar noriu apginti Piliakalnį. Mūsų Ukmergės Piliakalnis, tai mūsų gilios istorijos valstybės dalis, nes nuo Piliakalnio prasidėjo Giminaičių, taip pat tęsiasi dinastija į Lietuvą. Taigi gerbkim istoriją ir mūsų Piliakalnį. Aš ne prieš Piliakalnį, gerbė Loreta, ne prieš ir prieš tvarkymus visų skverų. Bonė, bet nuvažiuokit į Leompolį, pažiūrėkit 50 metai. Ten žmonės ir gyvena. Patvarkykim jiem ir tada sutvarkysim ir čia. Juozas Varžgalys užduoda klausimą. Aš norėčiau užduoti klausimą gerbiamai Loretai. Ar netrodo, kad Seime reiktų įvesti kadencijų skaičių? 2 kadencijos ir Seimo narys nebegali kandidatuoti, padirba 4 metus, jeigu jis ne pensininkas, dar jaunas, jis vėl galėtų kandidatuoti. Koks jūsų būtų požiūris? Turiu atsakysiu iš tokio kaip Seimo, kaip institucinės patirties. Tai pats produktyviausias Seimo nario darbas yra antra, trečia, ketvirta kadencija. Tai vat, ne pirma kadencija yra ant tuščiųjų, žinokit, tik trečios metos atėjęs naujas Seimo narys, o ypatingai dar jaunas, neturintis gyvenimo patirties, jisai tik trečiuose metuose susigaudo, kaip reikia dirbti. Ta, sakau, iš viso širdies nieko nenorėdama užgauti, bet taip yra. Taigi, produktyviausia yra antri, treti, ketvirti metai. Tai iš tiesų aš galvoju, kad reikia įvesti, kad vis dėlto tam tikras amžiaus cenzas būtų. Dėl vyresnio kandidatavimo ir būtų visiškai logiška, man kažkada patiko, kai Artūras Zuokas siūlė įvesti, pakeisti šiek tiek sistemą, tai yra 2 kartus po 5 metus. Bet taip reikėtų tą daryti, kad būtų atsinaujinimas. Iš tiesų, kokia yra problema? Problema yra ta, kad yra vyriausios kartos atstovai, vyresnės kartos, kaip aš esu, ir ateina visiškai jaunimas, kuris neturi patirties ir labai trūksta Seime 40-mečių, 50-mečių. O jūsų manimo amžiaus cenzas koks turėtų būti? Na, aš manau, jeigu yra mokytojam uždėtas amžiaus cenzas ir kitiems tarnautojams iki kada gali atlikti savo pareigas, tai atitinkamai ir Seime tas turėtų. Tai kiek čia metų jūsų manimo? Na, aš manau, kad Seimo narys iki 60 metų turėtų jau pakankamai daug būti atidavęs valstybėje, jeigu jisai dirba.
ponas Imbrasas ir nepatenka. Nu gaila. Loreta ir mane išbrokavo jau visi. Oi, negalvojau, taip jaunai atrodo. Gerai. Nu gerai, 65. Dabar klausimą užduoda liberalų sąjūdžio atstovas, jaunas kandidatas Tomas Baginskas, prašau. Dėkui. Arūnai, norėčiau tiesiog užduoti irgi taip pat, na, kaip po tokį didesnį su partija susijusiu klausimą. Jūs esate už mokesčių, kaip suprantu, įvedimą ir, na, yra priimtas, ar ne, sprendimas apmokestinti nekilnojamą turtą, ar ne, didesnės vertės. Na, tai yra toks sprendimas, kad ir yra... Nėra sprendimo tokio. Čia tik tai pamąstymai buvo. Pamąstymai. Bet pamąstymai yra tokie, na, iš tos pusės, kad norite paskatinti žmonės... Ne kad patys mokėtų mokesčius, bet juos ko nebausti už tai, kad jie turi uždirbę savo turtą ir iš to susimokėti. Na, paskaičiavimai yra tokie, kad administravimui būtų išleidžiami didesni pinigai. Tai nei logikos tame nėra, nei vat, kaip tą sprendimą ir pamąstymą galėtumėt. Tai, gerbiamas Tomai, tai iš ties, kaip socialdemokratas, atsakysiu aš jums dabar. Ir dabar yra... Nekilnojamo turto mokestis, prabangos mokestis. Iš tikrųjų, tą, ką moka, kas turi labai brangų turtą. Tai lygiai taip pat aš kaip socialdemokratas pasisakau, kad tas mokestis turi būti. Nekilnojamo turto mokestis. Ir būtent aš manau, kad tie žmonės, kurie turi daugiau, turi nešti didesnį indėlį į mūsų visų biudžetą, kad mes turėtume ir policiją, ir darželius, ir viską. Tai tiesiog, taip manau, tas turto mokestis, jisai yra ir šiai dienai. Jisai nepaliečia pačio, sakykime, vargingiausiai gyvenančio žmonių sluoksnio ar vidutinio žmonių sluoksnio, jisai nepaliečia, bet prabangiam turtui tas mokestis yra ir jisai turėtų būti ir išlikti. Bet ir galbūt dar kartelė turėtų būti žemyn paleista. Taip, bet kuriuo atveju yra kaip ir bausmė už tai, kad tu uždirbai, turi daugiau išleisti. Ne, tai nėra bausmė, tai lygiai taip pat, kad jūs gyvenate sėkmingiau iš tikrųjų, bet jūs gyvenate visuomeniai, bendruomeniai, naudojate tą infrastruktūrą, bet, na, socialdemokratų pamatinė vertybė yra tokia, kad, na, jeigu tau sekėsi, tu uždirbai, tau tikriausiai uždirbo dirbantieji žmonės, tai, na, tu turi daugiau su juo pasidalinti. Taip, mano tokia nuostata. Tą nekilnojamą turtą, kurį jie turi įsigyję čia, ar ne, galėtų įsigyti, tarkim, užsienyje, kur neapmokestinamas jis yra kaip pavyzdys. Ar netrodo, kad Lietuvoje na, stengsis vengti, mokėti na. Ir per kitus dalykus, ir kad jums gausius tikrai administravimas ženkliai brangesnis, negu, kad, sakykime, to mokesčio įvedimas? Aš manau, kad tikrai ir dabar laisvai gali įsigyti užsienyje turto ir daug turi to užsienyje turto įvairiausi žmonės, tai aš manau, tikrai ne. Loreta Graužinienė užduoda klausimą. Ačiū, aš norėčiau save įsikėlusį kandidatą paklausti. Jūs įvardinot labai konkrečius du įstatymus. Tai kodeksą ir viešųjų pirkimų įstatymą. Ir tai yra labai sudėtingi įstatymų paketai. Ir ypatingai viešųjų pirkimų įstatymą aš prisimenu, kada mes tą naują redakciją priiminėjome, kuri dabar daug kartų yra jau pakeista. Tai užtruko labai ilgai ir labai sudėtingas procesas buvo. Taigi Seime priimti įstatymą reikia, kad... dalyvautų balsavime 71 Seimo narys ir balsuotų dauguma. Tai jūs turėsite tik vieną balsą. Kaip jūs net ir paruošęs įstatymą, kaip jūs galėsite įvykdyti savo pažadą rinkėjim? Ačiū už gerą klausimą. Vat ir išlindo yla iš maišo. Kadangi buvo rašoma daug ir šnekama apie auksinę šakutę, šaukštus. Ir šį kartą mes kalbėjom tik tai ir žiniasklaida kalbėjo apie pasiekmes. Kitą kartą atsiras pagalbės kokios, rankšluosčiai. Aš nežinau, ne apie šakutės jūs klausim. Bus, čia kaip bus turės Jozas Olikas, galėsit jo paklausyti. O priežastis yra įstatymas. Vat jūs gerai paklausėt. Ir jeigu aš pasiūlysiu tokį įstatymą, kuris bus tobulas ir negalės per aplinkui pirkti krašto apsaugos ministeriją, pavyzdžiui, kojinių kareiviam iš Kinijos, o galės tiesiogiai pirkti. Tai va tada ir bus šitas įstatymas gyventęs. O jeigu man pasiūlius jį atmest, tai pasirodys, kokiom vertybėm Seimo nariai atėjo į Seimą. Tai kokį jūs konkrečiai tada straipsnį ruošitės keisti, jeigu jūs konkrečiai kalbat apie krašto apsaugos? Šiuo metu neturiu po ranką viešųjų pirkimų įstatymą, todėl į straipsnį tiksliai atsakyti negaliu. Ir čia ne egzaminą. Ne, aš taip paklausiu jūs konkrečiai. Jūratė Baltrūnienė užduoda klausimą. Ačiū labai. Norėčiau paklausti pono Juozo Varžgalio. Kaip žadate mažinti korupciją Ukmergės mieste, kuri yra susijusi su būtų ūkio veikla, tai yra
namai tapo klondaikom. Ir kaip jūs žiūrite į tokią situaciją, kad prokuratūra Ukmergės miesto ir tyrėjai atsisako tirti šitą veiklą aplamai, jau pristačius audito išvadą? Labai paprastai, be abejo, pakeistas vadovas, naujas vadovas, jaunas, gabus vadovas, daug stengiasi daryti. Tačiau vėlgi mes būtų ūkį sumaišam tas lentynėlės pinigų. Keturios pozicijos yra, atrodo ir savivaldybėje per posėdžius, kai aiškinamės liktai ten viskas tvarkingai, kai tik pasibaigė posėdžiai, vėl tas pats per tą patį. Na, iš tikrųjų, reikia kardinaliai keisti būtų ūkio sistemą. Aš tik tiek galiu pasakyti. Na, kas liečia prokuratūrą, teko man dirbant irgi susidurti su viešo intereso gynimu, dėja prokuratūra šito nedaro, mes turėjom šilumos klausimą labai atsakingai sprendėm, dėja mums toj vietoj prokuratūra nepadėjo. Ačiū. Ačiū. Eduardas Zizulevičius, jūsų klausimas, prašau. Taip, klausimas mano bus Loretai Graužinienei. Kodėl Seimas atmetė prezidentės vietą dėl naujo darbo kodekso ir priėmė labai nepalankų dirbančių atžvilgių šitą naują kodeksą ir palankų darbdavių? Ačiū už gerą klausimą. Iš tiesų, jeigu mes būtumėm priėmę prezidentės vietą, tai dar nebūtų reiškia, kad tas kodeksas būtų geras darbuotojams. Prezidentė pataisė tam tikras vietas ir ne su visomis irgi sutiko profsąjungos, buvo ir kitų dalykų, buvo pasirinkimas Seimo. Ar atmesti prezidentės veto ir taisyti tam tikras vietas, ar priimti, laikyti priimtą įstatymą ir tada taisyti. Taigi priimta laikyti įstatymą atmetus prezidentės veto kelias buvo trumpesnis ir šiandieną yra sutarta, kokios pataisos bus teikiamos. Šiandien prezidentė pasirašė darbo kodeksą ir rytoj jis bus informaciniai teisiniai sistemai mūsų ir poryt galės Seimo nariai registruoti tas pataisas, dėl kurių yra sutarta ir su profsąjungom, ir su kitom organizacijom, kurios gina žmogaus teises. Taigi tikrai bus atsižvelgta į tėvus auginančius vaikus, visi klausimai, kurie susiję, kas liečia šeimą. Taip pat bus dirbantysis pripažintas silpnąją pusę teismuose. Taigi daugelis tų punktų bus gražinta į darbo kodeksą, tik tai tiesiog procedūriškai kelias buvo trumpesnis tam, kad mes galėtumėm greičiau pasiekti rezultato. O jeigu būtumėm priėmę veto, tiesiog reikėjo būtų jau taisyti kai kur net ir procedūriškai priimtus įstatymus, kuriuos yra pasirašiusi prezidentė. Tai čia viso šito išpusto reikalo klausimas yra paprastas ir mes tos punktus, kuriuos esame pažadėję profsąjungom, juos ir ištaisysime. Dėkuoju. Tai yra 404 teisės aktai ir noriu pasakyti, kad darbo kodeksas tai buvo vienas iš jų. Niekas nekalbat, kad yra pakeista socialinė visas reforma padaryta sodros sistemoje. Niekas nekalba apie tai, kad žmonėm pensijos augant pragyvenimo lygiui, augant ekonomikai pačios indeksuosis. Visiškai pakeista sistema. Bazinė pensija perkelta į biudžetą ir tai yra įsipareigojimas užtikrintai išmokėti ją. Kita dalis bus per kaupimą didėti. Ačiū. Tai mes kalbam apie kelis smulkius dalykus, nežiūrėdami į visumą. Ir dar vieną sakinį noriu pasakyti. Tai pirmą kartą per du metus įvykdyta sisteminė reforma. Švietimo reforma nebaigta šiandien, pradėjom pradžioj nepriklausomybės. Sveikatos reforma pradėta. Aš dėkuoju. Pradžioj nepriklausomybė šiandien nepabaigta, jau užmiršo, ką ten buvo ir sugalvoja. Tai ši reforma padaryta labai greitai ir žmonės pajus jos naudą artimiausiu metu. Tai dabar sekantis klausimas, kas aktualu labai ypatingai regionams, tiek Ukmergės rajonui, suprantu, kad labai aktualus dalykas, tai yra darbo vietų kūrimas ir jūsų konkrečios trys priemonės, kurios paskatintų darbo vietų kūrimą Ukmergės regione, apskritai Lietuvoje, bet prašau tik tai trijų priemonių, neįsivelkite į programų skaitymą. Ir pradėsim nuo socialdemokratų. Socialdemokratų šio klausimų taip pat klausė rinkėjas Vaclovas. Tai pirmiausia atsakykite rinkėjui į klausimą, o po to jau tada priemonės, kurias jūs siūlote. Žadate, kad sukursite 6000 darbo vietų. O kiek sukūrėte per šią kadenciją, ne tik savo švogeriams, giminaičiams ir partiečiams, o visiems? Tai štai toks rinkėjo klausimas ir Arūnas Dudėnas.
Tai aš švokeriam ir giminaičiam nekūriau darbo vietų iš tikrųjų ir socialdemokratai nekūrė. Tai iš ties, vat, kur mes ir baigėm diskusiją, tai darbo kodeksas, visa socialinė reforma, tai darbo vietas kūrė verslas ir atėjusios investicijos. Tai jeigu mes nepadarysime palankios aplinkos tam, tai tų darbo vietų ir nebus. Ir aš labai džiaugiuosi, kad pavyko priimti tą visą socialinę reformą ir aš manau, kad nuo sausio pirmos jinai įsigalios. Ir tiek premjeras, tiek valdančioji dauguma, mes matome, kad investicijų pritraukimas į Lietuvą apskritai, tame tarpe ir į regionus, tai turėtų kurti darbo vietas. Lygiai taip pat mes Ukmergėje turime didžiulę 23 hektarų teritoriją buvusio karinio miestelio, kur norėtume, kad ateitų tam tikras stambus investuotojas ir kurtų darbo vietas. Tai aš manau, kad ateityje, vat, būtent mes tenais turėtume būti susitelkę kartu su bendromis priemonėmis, su tuo, ką gali savivalda įdėti ir pritraukti tą tokį verslą, kuris ne tik įsikurtų čia Ukmergėje, bet ir aplinkui sukurtų tas darbo vietas. Niekas kitas darbo vietų nekuria, tik tai verslas. Regimantas Baravykas, prašau. Ačiū. Visų pirma, apie verslo sąlygų gerinimą reiktų pradėti tai, kad smulkų verslą kūrent, pavyzdžiui, pažymą individualiai veiklai, reiktų neapmokestinti visiškai mokesčiais, jeigu nepasiektų 5000 eurų sumos metinės, na, leisti pradėti įsikurti ir visa kita. Tą mažinti mokesčių sistemą, kur yra, kad sakysim, verslo pradžiai. Kitas daiktas, sakysim, skatinant investicijų ateimą, reiktų didinti savivaldos teisės, kurios galėtų irgi pagerinti verslo aplinkybės. Nes dabartiniu metu jeigu savivalda liktai gali sumažinti mokesčius, bet tuo atitinkamai mažina ir iš finansų ministerijos atitinkamą biudžeto, sakysim, formavimą. Reiktų suteikti teisę savivaldai ir daugiau galimybių disponuoti tą pačią žemę, kurie yra trečias daiktas neapmokestinti, o tiksliau pasakęs nulinis pelno procentas reinvestuojamam pelnui. Va, trys sąlygos. Dar laiko turit bent 10 sekundžių. Na, sakysime, ir tas biurokratinis mechanizmas, kuris prižiūri verslą, jo yra per daug ir jį reiktų mažinti. Labai džiugu, aišku, kad tiek sodra, tiek mokesčių inspekcija, tiek kitos institucijos po truputį iš baudžiančių ir draudžiančių tampa liktai konsultuojančiam ir padedančiam. Bet jų yra dar per daug ir jas reiktų mažinti. Ta pačia sodra sujungti su valstybinė mokesčių inspekcija, darbo biržą irgi reiktų priartinti ir vienyti. Ačiū, Juozas Timbrasas, jūsų pasiūlymai. Labai svarbu, kad tik kalbėjo, kad nekuriam darbo vietų. Taip, tiesiogiai nekuria savivalda, bet savivalda sudaro sąlygas plėstis verslui, o plečiantis verslui verslas kuria darbo vietas. Tai tam pačiam jūsų šiam miestelį kariniam, tai sudarykit sąlygas, kad verslininkai galėtų įsikurti savo įmonėlės, įstaigas. Dabar važiuojant per Ukmergę, gražu! Trinkelės raudonos, geltonos, šviesų, bet vėjai švilpoje. Nuvažiuokite į Europos bet kokį centriuką, bet kokio miestelio, už kiekvienų durų verda gyvenimas. Mes pinigus metam į šaligatvius, į gražius, į gatves, bet jais nebėra kam vaikščiai. Trečdalis Lietuvos jau yra jau Anglija ir Europai. Tai kiekvieną centą dėdami žiūrėkim, kad tas centas įdėtas duotų grįžtamąją vertę, sukurtų darbo vietą arba palengvintų verslininkui sukurtą darbo vietą. Antra, reiktų valstybė labai rimtai užsimti tuo, ką šiandien daro mūsų kontrolieriai, įvairūs mokesčių rinkėjai ir taip toliau. Nespėjo verslininkas atidaryti savo personalinės arba kokios bendrovės smulkios, iš karto už durų, už savaitės, už mėnesį stovė eilė, jau blizgančią mokymą, ar tu sumokėjai, ar tu nesumokėjai. Smulkus verslas mokėti gali mokės tik tada, kai gauna pajamas. Laikas ir uždrausti vaikščioti pulkais prie verslininkų durų šitiem tikrintojams visiems taip, kaip daro ispanai, kaip tai daro Airija, o ateiti kokius metus, ateiti paklausti verslininkė, ką tau padėti, ką tau pagelbėti, ką tau patart, o čia reikia visiškai kitą filosofiją valstybės į verslą. Bet pagal Europos standartus smulkus verslas, tai Ukmergėj praktiškai čia ne didžiausias verslas, jeigu imti apimti. Bet kai nu per Ukmergės centrą, tai retai matau už durų atidaręs, kad ten kažkas gyvenimas vyksta. Dėkoju, Juozas tik fasadai blizga Ukmergėj, gražus, teisingai. Ačiū. Ir grindinis gražus.
Juozas Varškaitis. Istorinis, istorinis, akmenys istoriniai. Ukmergės miestas yra vis tik tai pramonės miestas ir per paskutinius metus atėjo nemažai užsienio investicijų, stambios gamyklos. Šiandien, jeigu ir pastatytume antrą tokį Narbutą, kai reikia 300 darbuotojų ar daugiau, pažiūrėkim, kas darosi mūsų darbo biržai, šiandien nėra kam dirbti paprasčiausiai. Reiktų vežtis iš Kauno, iš Vilniaus, iš Panevėžio turbūt darbuotojus. Bet buvo užsiminta apie buvusį karinį miestelį. Iš tikrųjų, šiandien mums kaip ir tarybos nariam, ir rajono vadovam vis tik tai reikia ryštis iniciatyvos ir sutvarkyti. Nemažai ten pinigų studijom sudėta, bet kol kas dar šitie reikalai nejuda. Aš tikiu, kad jie pajudės iš tikrųjų. Mes tą plotą, plotas yra miesto centre beveik. Padarykim patrauklų investicijom, sutvarkykim visą infrastruktūrą, elektrą, vandentiekį, požeminės komunikacijas visas. Tikrai ten atsiras, kas ateis dirbs. Dar turit laiko? Kiek trumpai. Gerai, ačiū. Eduardas Zeziulevičius, prašau jūsų pasiūlymą. Visų pirma, reikia kalbėti, jeigu iš Seimo nario pozicijos, tai reikia kalbėti ne apie Ukmergį, nes Seimas yra įstatymų leidžiamoji valdžia ir įstatymus priima visai Lietuvai, ne tik Ukmergiai. Tai visų pirma, reikia įstatymų bazę sukurti tinkamą, kad žmogus dirbantis uždirbtų ne minimą, bet tiek, kiek jis pagamina pagal savo darbo našumą. Antra, biurokratinį aparatą mažinti. Trečia, pradedančiosius verslininkus 2 metam atleisti nuo mokesčio. Žiūrint iš Ukmergės pusės, pas mus pramonės miestas, norvegų ir švedų kompanijos pagrindinė dirba, bet ką jie moka darbuotojams? Jie moka minimumą. Jeigu Vilniuje toks darbdavys būtų, manau, fabrikai stovėtų tušti. Tai Ukmergės miestas kaip provincija laikomas ir žmonės ten dirbantis paprasčiausiai nėra apginti profsąjungų. Profsąjungų nėra Ukmergiai ir jie paprasčiausiai vergauja. Tai vat reikėtų įstatymus priimti visai Lietuvai vienodus ir kad tą paprastą žmogų gintų. Kokius įstatymus? Jūs vis kalbate apie tos įstatymus? Įstatymus? Apie visų pirma mokesčių mažinimą. Kokių? Pelno mokesčio iš kart nuo 2 metų mažiausiai atleisti, nuo pelno mokesčio, nuo visų mokesčių. Antras dalykas, biurokratinis aparatas yra didelis. Ir reikėtų sumažinti, paminėjo kolegos. Ukmergėje ar visoje Lietuvoje? Visoje Lietuvoje. Nes Seimo narys turi žiūrėti ne tik Ukmergę, turi žiūrėti visumą. Vyriausybė mažin gali. Seime tik įstatymus. Taip pat Seimas ir turi priimti tokius įstatymus, kad biurokratinis aparatas mažėtų. Apie tai ir kalbu.